pagrindinis mano buvo tikslas, noras šioje kelionėje, tai pirmiausia, tai atskleisti savo moteriškumą, išmokti mylėti save, tuos, tarkim, kadangi tikrai visi žinom, kad tai yra aplinka tikrai neįlinė, energetika yra stipri ir tikrai net nebuvo minčių, kad važiuot kažkur kitur, nes tik sužinojus, kad yra tokia savaitė tokių, tarkim, tokių atostogų būtent Ibizoje, tai net nekilo minčių, kad čia yra geriausia vieta, tarkim, gauti visus atsakymus į tuos vat rūpimus klausimus. Ir iš tikrųjų tai pavyko padaryti, visi šitie užsiėmimai, visos meditacijos ir visos paskaitos ir kolektyvas, visos, su kuo teko susipažinti, iš tikrųjų labai, labai padarė didžiulį įspūdį ir davė labai daug žinių. Ir išvažiuoju tikrai pilna įspūdžių ir atradusi tikrai save. Ir ką norėčiau palinkėti, tai iš tikrųjų, kas turi kažkokių dvejonių viduje, kad kam yra kažkokios tos, kad ir tos baimės, ar kažkokie stabdžiai, tikrai važiuotų ir tikrai bandytų atsiskleisti ir įsiklausyti ir ateityje tikrai atrasti save ir savyje būtent tą tikrąją karalienę savo.